Labas vakaras, BetSafe, Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, su jumis keliaujame į Kėdainius. Čia stebėsime rungtynes tarp šeimininkų Nevėžio OptiBet krepšininkų. Šiuo metu yra Randy Culpepperis, o čia Kėdainių Nevėžio. Merkelis Johnsonas iki galo ir galingas dabar jo dėjimas. Milagičius tačiau. O Baručka liko neblogą metimą, skirtumas štiek, kad šį kartą nepataikė. Arnas. Sylla, po krepšiu ir dar du. Amaras Sylla, Culpepperis. Gerai, pamato jį kartantį dabar Johnsoną ir bent jau poli Culpepperis. Denisevičius ir glūdytis, pasirodys aikštėje, o čia Skapincevas pagal rezultatyvumą. Pasvalio pieno žodžių gretose, Dimitrijus Skapincevas jau yra surinkęs 8, o Amaras Sylla yra rezultatyvumą. Dabar į žaidėjo poziciją ir jo netikslus perdavimas Valenskui, Culpepperis iki galo ir dar nuskina. Randy Culpepperį. Pieno žodžių komandoje, čia Amaras Sylla iš viršimo raštai tokių. Sylla reikėtų galvoti. Kažką gynyboje pasaulio, bet žaidėjas Milagičius greitajame polime, dujo kažkai ir Mantas Šernius. Sylla! Skučas prasižengė ir Amaras Sylla pelno. Valinskas. Byra ir vieno žvaigždžių gynėjiečiams. Sylla. Ir puikiai pamato įkartantis Svenas Milagičiumas. Punktelėjimas į nugarą ir ten metimo fazė dar nebuvo prasidėjusi. Danisevičius tarsi peiliu vėl propjauna. Duola. Gynyboje prieš glūdyti, o čia Kuksikas. Prieš Guščiką. Ir pataiko Richardas Kuksikas iš trijų. Johnsonas į kairę, iki galo ir čia gera Guščiko nugarinė užtvara. Johnsono perdavimas Culpepperiui ir šis iškybo ore ir pelno. Klysta Merkelis Johnsonas, Dominikas Stenionis dar gali bandyti gelbėtis Nevėžius OptiBet, Marius Valinskas, 3 taškai ir dabar reikia be abejo prasižengti pozicijos. 3 pergalės iki 8 vietoje šiuo metu esančios Alytaus Dzūkijos, pralaimėjimas dabar prieš Pasvalio ekipą. Ir galutinis rungtynių rezultatas 92-85.